Prisipirkau, matai, kiek visko. Nu jo, tikrai Kaip čia nemažai. vaikas. Kaip šitie būna vairuotojai fūrų. Šraina, kur pasidaro pas... Šraina, bet vienas vis pakursi važinė kažkur, tai čia vis mato vaikai kelintą kartą, jisai žaisliukų, ai, šiukšlės, va, kur veža, bet realiai, visai gal kokį, nu, 10 pliušinių žaisliukų prisidėjęs aplinkui visą mašiną. Bet čia jau konceptualu. Čia konceptualu. Čia jau respektas. Taip, čia šrainas, bet toks jau visiškai. O vaikystai, taigi, žinai, grįžti iš kokios treniruotės ten ar šiaip, važiuoji kur... Ir šaina pasidaręs koks į karo su vairuotojas ir pas save ten tos lembutės, kur duris atsidaro. Tu taip per jaunas tam atsimint, da? Tu kurių metų gimimo? 83. Tai tu gal turėtum atsimint dar. Ir ten jiegi savo perjungdavo tos lemputės, ten priekinės, vidurinės, galinės, ten jeigu priekavo dar galinės duris. Aha. Ir perjungdavo tas lemputės, ten visokios gaudosi girlendų žaismai, jie ten kažkoks ten šimto rankis prikišdavo nagų prie tų, reiškia, į karusų. O, ten buvo, ir vaikai atsistojo prie pat kabinos, žiūri, ir jeigu vairuotojas geras, tai reiškia lietuvis, tai jis tu kartais šyptelė, o jeigu piktas, reiškia rusas. Ir jis tada sako, aš tai nemišai, kad nematytų. O dar viena istorija yra, žygi, mes jau beje rašom, jeigu ką. Dar viena istorija yra, aš ją labai mėgstu pasako, žmonės dažnai netiki, kad taip galėjo būti, bet tai faktas, jeigu mes tikėsim Lietuvos ryto to metinio informaciją. Tai buvo 95 arba 6 metai. Vienas iš tų troleibusų, kur važinėja nuo Antakalnio žiedo, to šiaurino, vadinkim į studentų miestelio žiedo, link Petro ir Povilo, tai buvo ar šeštas, ar kažkoks troleibusas. Vairuotojo gerai teigiamai charakterizuojama darbovietį vairuotojo, rusą kalbę, išprotėjo. Ir pradėjo labai greit važiuoti. Ir kiekvienoje stoteliai nuo pat nuo Valakampių tos pusės iki Petro Povilo. Žmonės pamatė, kiek išprotėjo, tik jinai sustodavo stotelėse, atidarėjo du duris, žmonės išgužėdavo, o nežinantys žmonės įlipdavo į troleibusą tam, kad sekančių stotelę jie išgužėtų. Ir važiuodama rėkė, ir be kita ko rėkė Heil Hitler. O, tėvą. Jo, ir ten kažkur ties žiedu jau Petro Povilo, jai nukrito ūsai, anot Lietuvos ryto. Tai viena geresnių istorijų. Sveiki visi, tik dabar sveikinuosi su jumis, nes buvau užsėmę savo svečių, reikėjo jį įvesti ir apšildyti. Mes šiandien, kaip matome ir kaip žadėta, turim Žygimantą Mauricą, ekonomistą, optimistą, gerai informuotą optimistą. Sakoma, gerai informuotas optimistas yra pesimistas, bet tavo atveju tas turbūt nelabai. Sveikas. Sveiki. Ir mes su tavimi esam nekart ir nedu kalbėję žinių radijui ir mes visą laiką rasdavom bendrą kalbą, nes aš esu tavo mokyklos pasiekėjas. Ir jeigu mes matysim, kad jūs, gerbiami patronai ir kontribai, esat entuziastingi apie žygį čia pas mus, o laikai, kadangi tokie yra, tai mes tiesiog negalime ignoruoti ekonominį dalyką, aš manau, kad tai bus paklausus dalykas ir žygį mes matysim dažniau, ko gero, gal net ir kartą per mėnesį, kodėlgi ne. Gerai, tai mes turim krūvą klausimų, aišku, pradžioje mes pašnekėsim bendrais bruožais, jau šį kartą ne apie išprotėjusio troleibuso vairuotojo, o apie tai, kur girytasi mūsų Lietuva, Žygimantai. Yra labai daug baimių, žmonės realiai bijo, ir mes ponai čia gerai gyvenam, sušokom ir dainuojam, tai mes okei, bet ką daryti žmonėms, kurių pajamos nėra tokios, kad jie apsimokėtų savo elektros arba dujų kainos.